Kaip čia vat montuojama tą polistireninį putplastį ant stogo, kaip išvengiamos šalčio tiltai per plyšiukus? Tai per plyšiuką nebūna šalčio tilto. Jeigu jisai yra, tai jisai užsipučia, bet šiaip polisterolas susideda praktiškai be plyšiukų. Tų putplasčių būna įvairių gamintojų, ne, ir jų įvairių leistinų paklaidų tie lapai būna, nu ten vienas būna didesnis, kitas mažesnis, mes renkamės tokį gamintoją, kuris pateikia pakankamai kokybišką putplastį. Tas putplastis yra klojamas tam tikra tvarka, tai yra lapai metras ant dviejų, kad įsivaizduot, tai yra pakankamai dideli, vien dėl to, kad būtų mažiau tų siūlių. Toliau, kas yra daroma, tai yra įsiklojamas šachmatiškai. Tai yra stengiamasi, kad siūlės prasikeistų. Nebūtų, kad sueina vat, keturi lapai ir vieną kryžiuką. Ne? Čia vienas dalykas. Ir kitas dalykas, kad jis yra dedamas dviem sluoksniais. Ir antros sluoksnio irgi siūlės visos prasikeičia. Tiek tarpusavį, tiek su pirmu sluoksniu. Tai kai mes įvykdom šitas sąlygas, tai mes jau turim mažą riziką tiems šiluminiam tilteliam susidaryti. Ir plus, jeigu reikia, mes užpučiam. Nors šiaip yra siekiamybė, kad to makroflekso reiktų mažiau naudoti stogę. Jisai nėra toks ilgamžiškai, kaip pat putplastis, ane? Tai jeigu tarkim yra va tokie parapetai išmūryti, kaip šiuo atveju, tai putplastis kaip pavyzdys yra dedamas, ateinama iki paskutinio lapo ir tas lapas jisai yra išpjaunamas ten centimetrų didesnis negu yra anga. Ir jis yra standžiai įspraudžiamas. Tai va, taip turi būti montuojamas apšiltinių. Kad kuo mažiau būtų to makroflekso, aišku, visiškai išvengti gal neišeina dėl tam tikrų nuokrypų statybinių, bet tokia siekiamybė yra.